Rūta Lukoševičiūtė. Kodėl gyvenimas kaime šių laikų prabanga? Visai atsipalaiduoji, kai niekur neskubi. Vėlyva motinystė ir laimingų santykių paslaptys. Labai skirtingi, bet galvoju, gal čia tas ir smagumas ir yra. Ir kodėl Živilė Vaškytė metė televiziją? O buvo suplanuota pusmečių dar laidų ir pusmečių pajamų, ir tu lieki be jų. Bei kardinaliai pakeitė gyvenimo būdą. Tai savo vyrą išvesi iš proto. Sveiki. Kiekvieną mėnesį Delfi kartu su projektu Tvari Lietuva pasakoja apie tvarumą pačiais įvairiausiais klausimais. Šį rudenį, aišku, labiausiai mus domina ir gąsdina šoktelėjusios elektros ir visos kitos kainos. Todėl ir mūsų laidoje šiandien norime papasakoti dvi istorijas apie tvarumo keliu itin sėkmingai einančias žinomas moteris. Kodėl resursų taupimas ir gyvenimas toli nuo miesto centro yra naujoji šių laikų prabanga. Televizijos laidų kūrėja ir dainininkė Rūta Lukoševičiūtė Daudienė sako, kad jeigu kažkada jį būtų kas nors pasakęs, kad vieną dieną jį gyvens kaime ir netgi ūkininkaus, būtų iš tokių žodžių tik pasijuokusi. Tačiau šiandien jis sako, kad tokio patogaus ir gero gyvenimo, kokį gyvena ji, daug kas jai galėtų tik pavydėti. Sutikti Vilniuje Rūtą Lukoševičiūtę Daudienę gali vos kartą per savaitę. Dabar ji iš savo Kiauglių kaimo Širvintų rajone patikina koją kelianti tik esant rimtam reikalui. Iš anksto susiplanavusi vienu ypu susitvarkyti visus savaitės reikalus ir darbus. Rūta neslėpė sutikusi duoti interviu tik dėl to, kad pasiūlėme jai pasikalbėti apie tai, kaip ji iš tikrųjų gyvena, kas jai svarbu, nes paprastai žurnalistai jie kviečia papasakoti tik apie 15 metų jaunesnį vyrą arba kaip jai pavyko susilaukti antrosios dukros 44. Nes iš tikrųjų tai ta tema jau išsimta, kai pagalvoji, na, čia nebent kokia drama įvyktų dar kas nors, bet tu tikiuosi neįvyks. Tai va, ir kalbėti apie tą patį, nu, darusime taip, jis jaunesnis, aš vyresnė ir mes toliau vis tiek gyvenam kartu. Ir esat vaikus pavyzdys, kad ta ir tokia meilė yra įmanoma ir tvari, ar taip, ne? Taip, įmanoma ir tvari. Vos 50 km nuo Vilniaus, o kokia ramybė. Taip apie savo namus kalba Rūta. Paprastai toks atstumas dirbančius ir aktyvius žmonės po kelerių metų pargina į miestą. Tačiau Rūta ir Marius su dukromis kaime jau 5 metus. Plečia savo ūkį ir daržų plotus. Ir apie gyvenimą mieste net negalvoja. Rūta ir kaimas tavo kolegoms kažkada skambėdavo kaip anekdotas, ar ne? Mhm. Labai keista. Iki šiol daug kas man sako, kad niekad negalėjom pagalvoti, kad tikrai vat, tu galėsi vat, toks... daug man atrodo, kad aš miesto žmogus esu iš tikrųjų, bet galbūt dėl to, kad... Veikla visada buvo susijusi būtent su miestu, jeigu... Televizija, renginiai, taip, ar ne? Taip, bet tai nereiškia, kad aš labai jau norėjau tos renginius kažkokius eiti, pavyzdžiui, ten vakare ar dar kur nors eidavai, dėl to, kad tavo darbas tiesiog buvo toks, kad tu turi daryti reportažus, rengti ir panašiai. Nu, tai čia yra labai normalu iš tikrųjų. Tai va, tai matyt, va, tas toks klaidingas įvaizdis ir susikūrė, kad būtinai čia, žodžiu, tūsai gyvenimas, žodžiu, va, toks va, ir kur ten koks kaimas. Nes kai gyvendavau, na, tarkim, kai Kaune gyvenau ir kai Vilniuje gyvenau, visą laiką norėjau gyventi mažesniam kaimelį. Na, kažkur ten, vat, kažkur šalia, bet nebūtinai didmiesti, kad galėtum pasidžiaugti žmonėm, pasidžiaugti namukais mažais. Kaimas puikiai padeda atitolti nuo apkalbų ir blogą linkinčių žmonių. O ką tai reiškia, Rūta itin pajuto prieš 6 metus, ištekėjusi už 15 metų jaunesnio Mariaus. Kaip sekasi derinti darbus ir kaip dviem kūrybininkam gyventi ir du vaikai? Nežinau, čia man atrodo kaip ir visiems žmonėm. Gyvenam visaip.
ir linksmai, ir šiek tiek liūdniau. Na, dar asmen nėra taip, kad ten vat, viskas būtų taip, uf, bet tas meilės įgybirkštis, tai vat, iki šiol skraido jau 6 metai, bet vis dar esam įsimylėję. Tai dėl to labai žiauriai faina iš tikrųjų. Nors kiek buvo skeptikų, ar ne, sakančių, kad oi, čia ilgai netvers, čia žinoma moteris sinoringa, jaunesnis vyras, ar ne? Jo. Tai va, tai labai dėl to džiaugiuosi iš tikrųjų. Nu, mes čia net nežinau, labai skirtingi, bet galvoju, gal čia tas ir smagumas ir yra. Ką žinau, o kom skirtingi? Nu, ne, skirtingai skiriamės, nu, nežinau. Nemoku pasakyti, bet tikrai skirtingi. Dainininkė, dainų tekstų autorė, žurnalistė, televizijos laidų ir renginių vedėja Rūta džiaugiasi, kad su vyru jie darbe yra kolegos. Kai pora susipažino, Marius dirbo spintas gaminančioje įmonėje. Tačiau ji taip pat paviliojo televiziją. Marius tapo operatoriumi, o su tuoktiniai puikia komanda, kartu filmuojančia televizijos laidas. Turi žiūrėti, kokią nuotaiką, kaip ką nuotaiką. Su tuoktinio, tarkim, kokia mano nuotaika, jis irgi matyt stebi, nu nėra taip, kad ten, žinai, va, kažkokia, kad neįti į kompromisą, va, šiandien aš toks ir taškas. Nu, tarsime, vis tiek tai yra prisitaikymas, va, buvimas vienas su kitu. Tai va, o labai smagu, kai kartu galim dirbti, pasitarėm, kaip ką, žodžiu, ar tą darysim, kaip na darysim. Nėra taip, kad ten, žodžiu, čia mano pasaulis, čia tavo ir gyvenam, žodžiu, labas rytas ir labas vakaras. Taip nėra, tai va, dėl to labai gyvau. Kaip tave pačią pakeitė šitą santykį? Girdžiu, kad tapai lankstesnė. Aha, jo. Nu, aš anksčiau tai kategoriška būdavau, tikrai bus taip ir taškas viskas. Nu, žodžiu, taip va. Jo, tapau lankstesnė, aš net nežinau, kad storesnė. Nu, nepasakyčiau. Ačiū. Ką čia dar? Nu, nežinau, tiesiog gal laimingesnė gal. Nu, ta prasme tokia. Vat, šiaip apie save labai sunku nu, iš jūsų kalbėti, kokia aš. Tiesiog toks jausmas, kad vat, yra gyvenimas iki santokos šitos ir vat, dabar. Va. Tai? Va, aš taip galėčiau taip pasakyti, tikrai. Šiandien Rūta iš ankstesnių santykių augina 13-metę dukrą Lėją ir 3 Sakmėje. Pastarasis vardas beje, jų pačių sugalvotas, pirmas toks Lietuvoje. Antrąją dukrą Rūta pagimdė 44 ir tuomet iš tiesų neslėpė džiaugsmo, kad jos ir vyro svajoniai buvo lemta išsipildyti. O ta motinystė, 10 metų skirtumas ar mergaičiai, ar ne, kai buvo šiek tiek jaunesnė, iš vis buvo ten darbai, žinomumo toks pikas ir dabar, ar ne, ta vėlyvesnė motinystė skiriasi jos? A, net nežinau, iš tikrųjų, šiaip, nu, vaikai labai skirtingi, nors gimė tai tą patį mėnesį, iš tikrųjų, abi ožiaragės, bet labai labai skirtingos visiškai. Lėja labai sirgdavo, žiauriai, dieve, aš kaip prisimenu, man tiesiog širdį iki šiol skauda, kaip sirgdavo vaikas. Sakmėje net nežinau, kur čia padaužyti, žodžiu, nu, tvirtesnė. O gal tas kaimas irgi duoda natūrali gamta? Tas... Gal dar ir genai matyt, nežinau, vyras tvirtas kaip ąžuolas, mūras toks, bum, žinai, gal ir tas dar turi reikšmės. Skirtingai tikrai jautiesi, bet man nėra taip sunku, kaip buvo. Gal taip aš galėčiau pasakyti. Gal lengviau yra ir kai ta šeima tokia tvirta, kaip sakai, kad jūs vienus kumštis kartu dirbat, kartu auginat ūkį visą savo, ar ne? Jo. Gali būti irgi tas turėti didelį labai pliusą prie viso to prisidėti. Marius žiauriai myli Sakmėje, o Jėzus Marija jau ten, nu, nežinau, man atrodo, jaučiu gal kiekvienas tėtis taip myli savo dukras. Tiesiog, nežinau, tokia, nu, pas jį daugiau gal net švelnumo atsirado, kai Sakmėje gimė. Nu, žiauriai myli, tikrai be galo. Tikrai taip nėra taip, kad ten, žinai, mama valgyti gamina ir vaikus prižiūri. O tėtis prie televizoriaus? O tėtis kur nors ten, ne prie televizoriaus, dažnai būna taip, kad reikia išeiti lauko darbus daryti. Bet taip nėra. Būna, kad ir Marius ir valgyti pagamina, ir pavyzdžiui, jeigu man visą dieną reikia dirbti, ar renginį kokį vesti, ar dar ką kažkur išvažiuoti, ar dainuoti dar ką, tai laisvai galiu tikrai pasitikėdama palikti ir žinau, kad vaikai ir bus pamaitinti, ir kambariai sutvarkyti. Nu, žodžiu, viskas bus taip, kaip turi būti. Kadaise Rūta santuoką laikė didžiausią kvailystę ir niekada nenorėjo ištekėti. Tačiau, kai sutiko Marių,
Šį žingsnį žengė vos po pusmečio draugystės. Ar tas toks truputėlį atsiribojimas gal nuo viešo gyvenimo, bent jau man tai pasirodė, ir gyvenimas kaime nepakenkė tau kaip renginių vedėjai, kaip atlikėjai, televizijos laidų vedėjai, kad nu, tu taip žinai? Tavrasme, kas nori, taigi pasikviečia, tavrasme, nėra taip, kad aš jau taip sugalvojau, ne, jau man ten, žinai, neskambinkit, nerašykit, aš iš tikrųjų atsirenku. Man, pavyzdžiui, ir dabar, vat, Rūta, kai buvo, vyras sako, nu, ar tau labai jau reikia važiuoti, vat, būtent tą laidą pakalbėti. Atsirenki, ką, apie ką kalbėsi, kur važiuosi, gal dėl to taip, nu, stačia galva, nebėgi į ten, kur tave pakvietė. Bet taip, gal dėl to taip atrodo, kad kažkoks yra toks susilaikymas, bet tas 50 km nieko nereiškia, iš tikrųjų visada gali atvažiuoti, būti pasiekimas. Vasarą Klaipėdoje vedžiau irgi renginį apie tvarumą, būtent irgi žmonės susirado dėl to, kad jiems reikėjo būtent tokio žmogaus kaip aš, kuriam tai iš tikrųjų rūpi, o ne tai, kad atvažiuosi, pravesi renginį, ačiū, viso gero, pasiėmės pinigus, išvažiuosi. Tai va. Kitaip tariant, tavo gyvenimo būdas tapo tokiu savotišku tavo prekės ženklu, ar ne? Nu, tikrai, vat kaip nekeista, vat, pavyzdžiui, ant trečiadienį vėlgi važiuosiu į Panevėžį ir būtent kalbėsiu apie tvarumą. Ten mane pasikvietė biblioteka papasakoti, būtent kaip buity mes galim dar sykį, pavyzdžiui, panaudoti daiktus, kuriuos mes turim. Tai va. Ir apskritai va, susitikti su žmonėms, su bendraminčiais, kuriems tas pat, taip pat rūpi va, būtent šitą tematiką. Ir pačią Rūtą gyvenimas gamtos prieglobstį labai pakeitė. Temperamentinga moteris patikina dabar suradusi tikrą gyvenimo balansą. Kuomet iš renginių ir koncertų gali grįžti į visišką ramybę, visai kitaip atsistato jėgos. Žinau, kad net nežinau, iš tikrųjų, gal lėtesniu tempu tokiu, ta prasme, visiškai kitokiu gyvenimu, negu mes čia turim. Ir kai mes išvažiavom gyventi į kaimą, kai išsirinkom tą namuką, kuris mums patiko ir tą vietą, kur patiko, tai taip ir buvo, kad pabūni čia, nes anksčiau dar intensyvesnis būdavo darbo grafikas, taip praktiškai kiekvieną dieną mes gyvendavom, būdavom Vilniuj ir tada grįžti į kaimą ir toks jausmas, kad tu iš naujo tą dieną pradedi gyventi. Viskas kitaip. Toks dvigubas dienos režimas, galbūt taip, kai visai atsipalaiduoji, kai niekur neskubi, kai žinai, kad vis tiek suspėsi, kai parduotuvė nueini ir žino, ką tu pirksi. Ta prasme, tokių daugybę dalykų, tokių mažų, gražių dalykų, iš ko vat, susideda tas džiaugsmas gyvenimo užmiestyje. Kiek laiko reikia važiuoti iki Vilniaus? 50 minučių. Gyvenimas kaime viskuo ekologiškesnis nei mieste, nebejoja Rūta. Per pigiau gyventi. Aišku, kad pigiau. Taip, žinoma. Nes būna taip kartais, na, tarkim, kai visi kalba apie sunkmetį, kaip čia bus, kaip čia ką. Tu žinai, kad tu bulvių visada turėsi, morkų visada turėsi, lygiai tas pats kiaušinių. Sugalvojom, kad auginsime vištas. Turim dar dvi antis, man atrodo, jo, dvi antis. Ir ta prasme, na, jos deda kiaušinius ir vienos ir kitos. Ir aišku, prižiūrėti reikia ir panašiai, bet pavyzdžiui, grūdus patys auginamės irgi. Ten taip reikia investicijų ir panašiai, tos grūdus pasėt, ne visada gi ir išdyksta. Bet man atrodo, gal prieš metus mums pirmą sykį normaliai pagaliau sudygo mūsų sklype tie grūdai. Stengiamės, darėm, užsispyrė, bet padarėm. Galų galėm, pavyzdžiui, tarkim, jeigu mes žiūrim, kalbant apie maisto atliekas, praktiškai pas mus jų nėra, nes vienas dalykas, auginam tris šunis, tai tie tai jam žinai alkani, bet lykinis gyvenimo būdas, tarkim, ar ne. Vėl žiūrint apie rūšiavimus visus ir panašiai, taip pat yra galimybė tą daryti. Ten niekas, kaip sakoma, kaimų nepamiršta, yra visos sąlygos sudarytos ir kompostavimui, tada visos rūšiavimo ir mišrių komunalinių visi konteineriai taip pat yra. Tai jūs ir patys, ar ne, kaip sakai, kad labai planuojat savo laikas, stengiatės kuo mažiau į Vilnių važinėti. Visų pirma, dar kai pagalvoju, kokios kūro kainos dabar yra iš tikrųjų, tai tiesiog finansiškai neapsimokėtų lakstyti čia ties kiekvienų sumanimų, kad žodžiu, čia trumpam nuvažiuosiu, kavos atsigerti, pavyzdžiui. Tai jau žiūri, kad tą kavą gerdamas galėtum dar nuveikti įvairiausių dalykų ir taip išmokė gyvenimas kaime planuoti.
Nes anksčiau tai tikrai, na, ką Vilniuje gyvendamas, tai čia tikrai gali viens du atsisėsti į vieną galą, nuvažiuoti į kitą ir esi laisvesnis. O ten esi priverstas išmokti susiplanuoti, kas kūrybiniam žmogui yra gana sudėtinga, bet pasirodo įmanoma. Rūta įsitikinusi, kiekvienas šiuolaikinis žmogus privalo taupyti žemės resursus. Jei yra išsilavinęs ir sąmoningas. Kiek parduotuvėje reikia pirkti jų maisto? Kiek kaimynai nesuneša ir patys neužauginat? Mm. Na, žinokit, šiaip iš tikrųjų, tai kartais pagalvoju, kad net užauginam per daug. Mm. Reikia tiesiog visada suprotu galvoti, kiek tu sunaudosi. Taigi tas pats ir apie maistą kalbant, kai važiuoji pirkti. Turi kažkokią susigalvoti auksinę taisyklę, kiekgi vis tik reikia, kad tu neišmestum. Nes tas irgi yra labai svarbu. Visų pirma, tai yra pinigai. Nu, tu tiesiog vat, nesuvalgęs to, ką prisipirkai, išmeti va, į orą. Ką galėtum paimti, na, tarkim, atsidėti kažkiek ir po to galėtum ar skirti kelion pinigiam kokiam nors dar kam nors. Įvairiausiems dalykams, vaikų švietimui papildomam dar ką. Tai va, galbūt, kai yra galimybės mažesnės, nu, tarkim, man pavyzdžiui, būtumėm Vilniui, ar ne, tai aš įsivaizduoju tikrai, kad ai, šiandien tingiu gamint, einam į kokią kavinę. Tai va, kiek jau čia susitaupo, tikrai, tikrai, čia 100%, nežinau, neskaičiavom, bet... Neįti kavinės keli šimtai eurų. Jo, neįti kavinės, po to... Madingų drabužių mažiau reikia? Madingų, taip, tikrai mažiau reikia, reikia turėti, bet šiaip, iš tikrųjų, va, ką aš galvoju, kad mada tai yra viena, stilius yra kita. Ta prasme, turėti savo stilių, pagal jį rengtis, tarkim, ar ne, ir pirkti, tarp kitko, va, esu girdėjus labai fainą frazę, turėti mažiau, bet prabangesnių, geresnės kokybės drabužių, negu prisipirkti va, tų tokių, kur, žinai, jau rytoj suplyšo, o poryt jau reikia galvot, kur dėti tą drabužį. Tai va, tokių tiesiog ilgalaikiškesnių galbūt turėti, prabangesnių, tvarkingesnių, vat, geresnių drabužių. Tai va. Ir mažiau, kad tos spintos vargšės ten nebūtų išsipūtusios ir negalvotam, kur dėti. Na, jeigu jau taip nutiko, nu, tai jau tada irgi įvairiausių būdų yra ką padaryti, kaip jas išrušiuoti, kaip išdalinti ir panašiai, kur padėti. Tai čia irgi atskira istorija ir atskira tema, kuri man irgi svarbi, smagi ir mane tas domina. Tu sakai, nevengi mainytis daiktais, ar ne? Kaip ta... Kokiais daiktais, kaip... Ai, visai ten būna, yra Facebook'e įvairiausių grupių. Dėkui stotelę vežu. Jų yra visam Vilniaus regione, didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelėse. Tai va, ten nuveži, palieki, kas nori, ateina, pasiema. Pati esu, kelnes turiu iš tenai, tiesiog žiūriu, wow, fainas kelnes, užtėjau, tinka, gerai, pasiemiau, lygiai tas pats lėjai radau, labai fainas basutės, nu žiauriai fainas iš tikrųjų, tiesiog pataip, už ačiū, pasiemiu. Pats palikęs, aišku, irgi dėl to, kad tikrai yra įvairiausių dalykų, kurių nereikia. Tai va, na, jeigu jau visai netinkami nešioti, ir tada nešu į H&M'ą. Ir gaunu 10% sekančiam pirkiniui. Ne visada juo pasinaudoju, bet bent jau žinau, kad padariau gerą darbą. Dabar taupom, nes elektra, pavyzdžiui, pas mus šildomos grindis. Tai va, tai teko investuoti į kilimus. Pirkom du šiltus kilimus, bet vėlgi, ieškojau, galvojau, na kur rasti prieinamą kainą gerą šiltą kilimą. Kur? Parduotuvėje aš jau gali visada nusipirkti. Užbrangiai. Tada vėl Facebook'e sėdžiu savo ir susiradau vieną tokią grupę, kur veža daiktus, na, kai kurie nauji, kai kurie padėvėti iš Švedijos. Ir nusipirkau dėvėtus kilimus, bet jie man atrodo kaip nauji. Prasme, už žiauriai mažą kainą. Ir dabar namuose, tose vietose, kur tikrai yra, kur mes vaikštom ir kur tikrai šalta tuo metu, kai iš tikrųjų šalta, nešalta kojum. Na, tarkim, yra indelis nuo jogurto ir aš sugalvojau, kad aš galėčiau padaryti ten dekoracijas. Tiesiog, aš juos perdažiau, buvo kažkurios čia velykos prieš 2 metus, man atrodo, ir padariau velykinės dekoracijas mažas ir niekas net nesuprato, ką aš ten naudojau. Ir buvo žiauriai smagu. Ir apskritai, vat, pavyzdžiui, vat, atradau save čia, nu, toksai, nu, meditacija galbūt, nežinau, darau vat, įvairiausias kompozicijas ir stengiuosi tas gėlytės, kurias gaunu, išsimainyti tiesiog irgi. Žiūriu, kas turi, pavyzdžiui, kas nebenaudoja ir panašiai.
išsimainau ir panaudojau savo kompozicijose kuriamose. Ir man kiekvieną kartą tai būna atradimas, nes aš tada galvojau, kaip jos galėtų kažkur su kažkuo derėti. Tai va, tai va, irgi va tokį turiu hobį. Dažniausiai gyvenimo užmiestyje vengia šeimos su mokyklinio amžiaus vaikais. Tačiau ir savo 13-metei dukrai Rūta patikinė radusi puikų sprendimą. Kaip mokyklinio amžiaus vyresnėliai dukrai sekėsi pritapti? Ar mokslas nėra silpnesnis? Nieko panašaus, žinokit, iš tikrųjų, tai labai fainiai. Visų pirma, mes, kai tik tai persikraustėm ten gyventi, tai mes kiekvieną dieną važiavom čia, kadangi Lėjam jau ėjo į pirmą klasę ir ėjo į mokyklą, tai mes kiekvieną dieną veždavom į mokyklą ir kad nereikėtų pirmin atgal važinėti, bandydavom planuotis taip laiką, kad kažką dar nuveikti, laukiant jos, kol baigsis mokykla. Bet pavargom, visi pavargom, ir jinai, ir mes pavargome. Ir tada pradėjom žiūrėti, kur arčiau mūsų namų yra kokia mokykla, mokymo įstaiga, kuri net būtų mums artima ideologija ir panašiai. Ir suradom. Suradom ir autobusiukas ten kiekvieną dieną važinėja, ir rytais paima mokinius ir ne tik ir nuveža. Žurnalistė Živilė Vaškytė Lubienė yra puikus pavyzdys, kad tvarumas gali tapti žmogaus gyvenimo būdu ir šeimos pagrindinė vertybių ašimi. Dėl tvarumo ji kartu su vyru Edgaru Lubiu iš Vilniaus centro išsikraustė į miško pašonę. Ir dėl to paties tvarumo Živilė visai neseniai pakeitė savo profesinį kelią. Žurnalistė, komunikacijos specialistė Živilė Vaškytė Lubienė dabar atrodo gerokai labiau atsipalaidavusi nei tuomet, kai kasdien sveikindavosi su televizijos žiūrovais tiesioginėme eteryje. Ne tik atrodo, bet patikina būtent taip ir besijaučianti. Juk per pastarąjį laiką iš jos rutinos dingo ne tik televizija, bet ir gyvenimas Vilniaus senamiestyje bei pašėlės miesto tempas. 41-erių moteris dabar sako kurianti tai, kas atspindi jos tikrąjį gyvenimo būdą. Radau vieną antraštę, Živilė Vaškytė, apie karjerą pasukus į šoną nuo televizijos. Tai kaip jinai susiklostė tą karjerą? Pasikeitė gyvenimas dingus tam tiesioginiam eteriui? Aš nežinau, jau čia galima vadinti karjera, bet kad yra posūkis į kitą sritį, tai taip. Tiesiog kažkaip natūraliai atėjo per pandeminius tuos metus, atėjo posūkis į tvarumą. Lietuvė Živilė labiausiai prisimena iš laidų Labas rytas, Rytas su LNK. Tačiau per pandemiją jis sukūrė verslą ir konsultuoja įmonės tvarumo klausimais. Galim prisiminti tuos laikus, kai kone kiekvieną dieną žiūrovai tave matydavo eterį, ar ne? Kaip skiriasi tavo gyvenimas, tempas, emocijos, kaip tada jauteisi, ką prisimeni iš to laiko ir gero, ir blogo? Net nežinau, blogo nieko negaliu prisiminti. Iš tikrųjų, man ypač tiesioginėme eteryje patiko dirbti. Ir to, aš suprantu, kad to virpuliuko kartais ir pritrūksta, to adrenalino. Nu, kartais tiesiog jauti, kad va, nu, norėtųsi dar tą kraują tokį pravarinėti. Bet neišvargina tas toks, nu, iš tikrųjų didelis tempas ir tu visą laiką turi būti pasitempusi, geros nuotaikos, pasipuošusi, kaip sakant, visada geriausiai savo formoje. Taip, na, gal sunkiau buvo ne dėl to, kad tai yra būtent toks darbas, arba kad tiesioginis eteris buvo sunku vienu metu dėl to, kad mano vaikai buvo maži. Ir aš turėdavau keltis anksti ir būdavo nemiegotas, pavyzdžiui, naktis, ir tu turi atsikelti 6-7 būti darbe, pasiruošti ir, žodžiu, ir tiesioginėme eterį dirbti. Tai būdavo tokių, kur tu ten atrodo jau, ir galvoji, čia taip galvoji, kažkaip jaučiasi, kad aš čia taip nelabai kartais. Nesugaudau, kur randuosi. Nu, kaip tas protas veikia, bet kartais tiesiog tu pati išsigasti, kad ar čia kažko nepraleidi, nes tu jauti, kad nu, tas nuovargis kartais nu, ima tave kažkuriais momentais gal, nu, ne tai, kad palaužti, bet, nu, kažkokia toks būna, kad kažkas sulėtėja, ar tu galvoji, kad čia gal kažko neišgirdai. Živilė ir jos vyra, dainininka bei muzikos kūrėja Edgarą Lubį, kadaise į porą ko gero suvedė eteris ir panaši aplinka. Tačiau jie jau seniai nėra tie, su kuriais galėtum labintis žvaigždžių vakarėliuose. Lubiai jau daug metų nevartoja alkoholio ir nevalgo mėsos. Bei yra veganai.
Ar tik man tai pasirodė, kad labiau gal vyras tave patraukė link sveiko gyvenimo būdo, kad jis pirmas, ar ne, pradėjo nevartoti alkoholio, mėsos atsisakė? Gal, aš taip sakyčiau, kad mes gal kartu ėjom, tiesiog jis jau buvo galbūt paėsta žingsnį į priekį, kad jis tada jau alkoholio nevartojo, o aš dar būdavo vyną išgerdavau. Bet kai jau pradėjau lauktis Fridos, nu tai va, su pirmu vaiku, tada vis tiek maitini, tada vėl pastoju, vėl maitini ir tada praeina tie, nu kiek čia jau, 5 metai kokie ir tu supranti, kad tu nebenori grįžti, nebėra to poreikio. Dar jeigu ten iš pradžių gal kažkas gundydavo, viliodavo, bet matyt taip natūraliai susidėliojo. Aš tiesiog nepasakyčiau, kad čia gal jis mane atvedė, gal tiesiog mes susitikom ir tiesiog sutapo tas mūsų poreikis. Bet paprastai žurnalistai tai visą laiką yra įvykus kūry, vat, kaip sakai, parodos, renginiai. Ar nenukentėjo tavo socialinis gyvenimas ir karjera, kai ar netribojo tavo gyvenimo būdas tavęs nuo... Ne, nepasakyčiau. Aš ir nainu ir tos pačius renginius ir pabūnu. Ir nei man yra sunku būti tarp žmonių, kurie ten tarkim vyną geria, nei jiems su manim sunku, nes nei aš stoviu susiraukus nelaiminga. Aš tiesiog irgi linksmai leidžiu laiką. Aš supratau, kad tam nereikia, tam geram laikui, geram praleidimui to laiko pasibuvimui, man nebereikia to alkoholio. Jis yra tiesiog, suprantu, kad priedas, kitiems žmonėms reikia, ar kažkokia, nu, ritualas, tarkim, ar ne, atsisėsti ten, kai taurė vyno, ar ten ragauti, skonių ieškoti, aš suprantu tą visą. Manęs tai visiškai netrikdo, mes, tarkim, susitinkam draugės merginos ir jos vaišinasi, aš ne alkoholiniais kažko, visada randu. Čia lygiai tas pats, kaip yra būti vegetaru. Kiti sako, tai kaip, tai ten nėra ką valgyti, nu ir nevalgai. Ašgi atinu, pavyzdžiui, ar į renginį aš atinu nepavalgyti ir išgerti. Aš atinu kažko pamatyti, su kažko susitikti, kažką patirti. Šiandien Živilė nė nebando slėpti, kad du kūrėjai po vienu stogu reiškia amžiną finansinį šeimos nepastovumą. Niekada nežinai, kiek darbų ir projektų turėsi kitą metą. Todėl esi priverstas nuolat planuoti ir taupyti. Mano seseris, kurios dirba tarptautinėse kompanijose, sako, išprotėčiau. Aš su to nepastovumu, ar ne? Taip, nu, arba tarkime, pavyzdžiui, atsitinka ir visiškai, na, tarkim, tu dirbi televizijos projekte, ar ne, ir kažkokia situacija susiklosto. Na, aš nežinau, tarkime, tu dirbi už kadro ir vedėjas kažko prisidirba ir tą projektą nuima. O buvo suplanuota pusmečiui dar laidų ir pusmečiui pajamų. Ir tu lieki be jų. Ir ką tada? Ir tada, pažiūrėjau, mano sesuo sako, aš išprotėčiau. Jeigu man ateitų ir pasakytų, kad viskas darbo nebėra. Rytoj nebeteik. Viskas, taip. Ir darbo nebėra. Televizijai nėra taip, kad mėnesį atidirbsi ir mes tu dar sumokės mišytinę, ar ne? Tikrai ne. Tai tiesiog tu visada turi būti pasiruošęs. Kiekvieną pavasarį tau toks stresas, ar tu turėsi darbą nuo rudens. Jeigu tu nori dirbti televizijoje, tai tu turi susitaikyti su tuo, kad tau visada bus tokių pauzių, kad visada tu turėsi pasiskaičiuoti, visada turėsi pasidėti tą indėliuką rudeniui ir žinoti, kad tu turi. Nes jeigu tu stresuosi, tai tu išprotėsi po kelių metų. Tai va taip su savim susitari. Ir buvo to daugiau noro dirbti televizijoje, negu baimės, kad tu kažkurio momentu gali ten turėti nestabilias pajamas. Aš esu dirbusi vienu metu atstovęs spaudai. Na ir aš tada pagalvojau, kad man tiesiog tas stabilumas niekada neatpirko. Lygiai taip pat ir Živilės vyrui Edgarui. Jis ir koncertuoja, ir kitiems atlikėjams dainas kuria. Bei patikina važiuojantis praktiškai visur, kur yra kviečiamas. Turi užsidirbti visą metą per tą vasarą. Ir ta vasara yra laikas, kai visi be išimties atlikėjai stengiasi... Eidami per savo sveikatos paribius, visi stengiasi dirbti, koncertuoti visur. Važinėja po 3 koncertus per dieną, būna netgi taip. Pavyzdžiui, ir mano vyras, jisai ne tik, kad kiekvieną dieną groja, bet dar būna, kad groja per dieną 2-3 koncertus. Tai nėra lengva duona ir jo labiau, kad tas visada neužtikrintumas. Vėl visi kalba apie recesiją. Tai ką tai reiškia? Ko pirmiausia atsisakys įmonės? Pramogų?
tai reiškia atsisakys koncertų, atsisakys privačių švenčių, spaus visų biudžetus, tada rinksis ne daugiau atlikėjo, rinksis galbūt vieną, o galbūt iš vis atsisakys ir sakys, kad mes jūs vežam visus į spa. Dabar YouTube kanalui pokalbius kurianti Živilė sako, kiek nusivylusi ir pačia žurnalistika, nes žurnalistai yra priversti dirbti tarsi greitojo maisto restorane, kur viską lemia greitis. Visada turi būti pirmas ir žinoti, kad į nugarą tau alsuoja konkurentas. Galbūt aš dabar tokia nedirbu, gal aš turiu galimybę rinktis mažiau stresą keliantį darbą, tiesiog rinktis, ką aš noriu. Kai tu esi labai jaunas, tu griebi viską, ar ne? Tu bandai, tu nori tą bandyti tą. Nu, tai yra normalu, tai yra tavo ieškojimo laikas. O kai tu jau esi su patirtimi, tai jau žinai, ką tu gali, ko negali, ką tu nori veikti, ko tu nenori ir kurie te tavo taškai tam profesiniam darbe susijungia ir tau kelia pasitenkinimą kažkokį, nu, tokį, ir savo, ir kitiem gerai. Tai yra tokia, matyt, kažkokia paskui prabanga galbūt rinktis. 8 dukra Frida ir 5 sūnų Herkų auginanti Živilė neslepia. Jai išties nebuvo lengva suderinti darbo ir motinystės. Tačiau ilgos motinystės atostogos televizijos žmonėms per didelė prabanga. Bet niekada nedėjant svarstyklių motinystės tų mažų vaikų, kurias reikia kiekvieną rytą ten verkšlenančius palikti namuose ir savo karjeros. Na, aš nežinau, man atrodo, kad aš pakankamai daug atidaviau vaikams savęs. Aš visada vis tiek šeimą stačiau į pirmą vietą. Niekada, gal su Frida buvo taip, kad labai anksti mane parsiviliojo, bet aš tada labai ir išsireikalavau, kad tai būtų tik tai keletas valandų per dieną. Aišku, vis tiek būdavo ir tokia dienų tikrai, kai ir nuverki visą kelią ir ten stovi aikšteliai. ir bandai ten ašaras išginti lauk, nes verkianti vaiką, pavyzdžiui, palikai mažiuką. Tai aišku, kai gimė Herkus, jau sakiau manęs, metus net nejudinkit, aš jau tikrai būsiu ir išbūsiu, nes tu supranti, kaip tie maži vaikai greit auga. Ir tu ką praleidai, tai niekada nepasikartos. Aš taip mamoms, jaunoms visada sakau, neužsidarykit, eikit, susitikit su draugiam. Nors atrodo, kad visi jūs pamiršo, tai jūs priminkite apie save. Tvariu ir ekologišku gyvenimo būdu Živilė domėjosi visada. Kiek tik save prisimena, visada skaito produktų etiketes. Pradedant maistu, baigiant kosmetiką ar namų švaros prekėmis. Dabar sunku ir patikėti, tačiau prieš daugelį metų prekes sau ir namams tekdavo siūstis net iš Vokietijos. Ekologiškų gaminių Lietuvoje nebuvo, o tie, kuriuos galėdavai rasti, kainavo itin daug. O dabar per tos pandeminius metus tiesiog su draugais išnekėjom, kad mes čia galim gal kažką padaryti, sukurti. Mintis iš pradžių buvo gal kažkokia parduotuvė irgi produktų, nes matėm, yra niša produktų, kurių dar nėra tiek Lietuvoje, arba jie yra labai nepamatuotai brangus, o mes radom pigesnių ir tikrai kokybę nenusileidžiančių. Bet tada aš galvoju, nesakau, bet reikia kažkaip informuoti žmonės. Man norisi kaip žurnalistai skleisti tą žinią, kad žmogus domėtųsi, kad jisai žinotų, nes tarkim, jeigu įvedi kažkur tvarumą, tai viskas taip sudėtingai ir žmogus pradės turbūt numetą ir net nepabaigė to, ką pradėjo skaityti. Man norėjosi ir tos lengvos tokios prieinamos informacijos ir tada jau atsiranda puslapio idėja. Tada mes pradėjom dalyvauti visokiose nemokamose, ką radom seminaruose apie tą tvarumą. Tiesiog, kad pajaustume, kokia yra situacija Lietuvoje, kiek netgi ir verslininkai žino apie tai, jau nekalbant apie paprastus vartotojus. Ir tada mes supratom, kad ir verslas dar, ypač tas smulkusis ir vidutinis, jie dar yra ežiukai rūke, dar kažkur klaidžioje, man atrodo, kad čia kažkokia nauja mada, kuri praeis. Ir mes sakome, tu tikra, kad šita mada nepraeis, ar ne? Nepraeis, nes nu, kaip jinai gali praeiti, pažiūrėk, kokie karščiai, gali numirti iš karščių. Ledinai tirpsta, vanduo kyla, audros kyla, vėjai, potviniai, taip prasme, mes jau patys fiziškai jaučiam tos stiprius pokyčius. Vaikystai nebūdavo tikrai nei tokių karščių, nu, gal buvo viena kita diena, bet nebuvo savaičių, nebuvo mėnesių, kur laikytųsi 30 ir daugiau karštis. Kaip tik rašiai pasakė, ar ne, kad nenoriu gyventi taip, kad anūkai prakeiktumus, ar ne? Taip. Aš dar kažkokiam tokiam pusiau normalintam, neužtirštam pasaulį gyvensiu, gal dar bus to gerimo vandens. Bet kalbant apie mano vaikus ar apie anūkus, jau jeigu mes tokiais tempais tą planetą čia
eikvosim, tai tikrai nebeužteks. Arba tai tiesiog bus, kaip ir mokslininkai sako, kad natūraliai geriamasis vanduo yra susitelkęs šiauriniai planetos dalyje, o pietinė visa šiaip jau skursta. Ir jiems jau dabar trūksta to gerimo vandens, tai ką jie darys, jie visi lips į viršų. Ir jeigu mes dabar jau piktinamės, kad pas mus ateina migrantai ir mes jau čia galbūt su jais nebesusitvarkome, tai reikia pagalvoti, kad čia yra ateityje bus tie gūsiai dar didesni ir tie būriai. Ir kažkaip reikia, net ir pavyzdžiui, tie mokslininkai, kurie buvo, tarkime, jungtinių tautų suburti iš viso pasaulio, kurie tyrinėjo kiekvieną savo srityje, net ir tie, kurie tyrinėjo labiau tuos aplinkosaugos, ekologijos ar gamtos reiškinius, net ir jie sako, kad reikia pirmiausia išspręsti socialinės problemas, kad nebūtų tos atskirties didžiulės. Nes tai bus neišvengiama, kad tiesiog šiaurė turės maitinti pietus. Nes pas mus tiesiog yra visko daugiau. Arba, nu, gal mes labiau mokame su tais ištekliais naudotis. Ir, na, tarkime, nu, kad ir geografiškai pažiūrėjus, Šiaurės Amerika, Pietų Amerika, ne? Europa, Afrika, nu, ir taip toliau, ar ne? Ten, tarkim, Kinija, Japonija, Indija ir ten Indonezija. Šiaip, iš esmės, tai gali net ir dabar matyti tas juostas ir tą atskirtą. Živilė sako, kad skandinavų nereikia edukuoti apie tvarumą. Jie ir taip viską žino. Tačiau mūsų verslininkams tai išties nauja tema. Kaip dirbti tvariau? Persikraustėt į naujus namus, ar ne? Ar buvo pokyčių, ką galbūt, nežinau, įsidiegėt, kaip mokaisi, nežinau, taupyti kaštus, elektrą, daiktų neišmesti? Nu jau, kaip sakant, ne pirminamai, tai turi... Aš su to savo tvarumu, tai man atrodo, toje savo vyrą išvesiu iš proto. Kas čia yra padėta? Sakau, čia aš išvešiu, čia atiduosiu tam, čia turiu ten nuvežti, čia tas, čia į kokią nors tam parduotuvę, kur priima tekstilę, čia kažkam. Tiesiog, aš pavyzdžiui, kai vaikai gimė, tai vaikų rūbų iš vis nieko nepirku ir nieko neišmetu. Visada klausiu, ar jau išaugot, gal galite atiduoti, aš kažkam važiuoju pas kažką į svečius, ar noriu rūbų batų, yra tokio dydžio. Žinau, kad yra ten tarkim mergaitės, ten berniukai, žinau, kad tokio amžiaus tokio. Ir aišku, namie tie daiktai kaupėsi. Paprašiau būtų, aišku, kad ar išmesti, ar tiesiog, nežinau, sezonų keisti ir išsivalyti, nu, bet aš negaliu, jeigu tas daiktas yra nenunešiotas, jis yra geras ir dar gali pasitarnauti. Aišku, kad kai auga vaikai, tu jiems dėgi, kad vandens neleisti be reikalo, nu, tarkim, vaikai nori duše stovėti ten 10 minučių, nu, ne, nu, tu negali stovėti 10 minučių, aš tada jau sakau, geriau, prileidžiam vonę. Ir jūs tada toj vonioji, nes, nu, vaiką mažiau reikia, vienas dalykas to vandens, tai tikrai jie mažiau jo išleis, negu dušė stovės ten 10 minučių ir žais kažką, sakau, nu, tiesiog. Tada aiškinu vaikam, kad tai nėra tokia kritinė situacija, kad mes negalėtume sumokėti, bet tiesiog nėra prasmės išleisti šitiek vandens, nes yra šalių, kur tą vandenį, netgi tokį, kurio mes prausėmės, jie gertų ir jie gertų su džiaugsmu, nes jie tokio švaraus neturi, kokį mes naudojam, tarkim, kūnui nuprausti. Živilės ir Edgaro namuose egzistuoja griežtos taisyklės, kaip šeima turi taupyti išteklius. Ir net vaikai tą puikiai žino. Elektra, aha. Elektra, kad visada reikia šviestas išjungti, kad jeigu gali mažesnę lemputę, naudok mažesnį. Ten ledinės lemputės, aišku, susiku, kur tik įmanoma. Tai tarkim, tu, aišku, kai įsikeli į namus, kuriuose jau gyveno žmonės, tai tu žiūri, kaip tu pakeis norėtum pagal save. Bet irgi tada žiūri, ką keisti, kas yra tik tai tavo, nu, toks noras, kad tai būtų tavo, o ko galbūt galima ir nekeisti. Gal galima tiesiog, nu, tarkim, sofą išskalbti, užvalkalus pakeisti tą minkštąją dalį ir tau tas medinis korpusas visas tarnaus. Gal galima, nu, kažko tiesiog ten, kažką dažyti, kažko nedažyti. Nu, dar neprimam tokių skubių sprendimų. Jau labiau, kad mes gyvenam su mažais vaikais ir man yra daug smagiau, nes sakyti, neslies, nedaryk, nelie, kur čia subatys, kas čia darė, jo rankas plovė, kur čia prisilieti, čia negalima, nu, tokio streso, man geriau ir sakyti, nu, gerai, prisilieti, nieko tokio, pabandysim nuvalyti, ne, arba žinau, kad, nu, gerai, ateisim, tarkim, vasarą, aš galėsiu persidažyti sieną, jeigu jau labai norėsiu, ar tam, tarkime, išsitapetuoti, nu, tai sakau, yra tokių, kodėl ir nekviečiau namus, nes dar tie namai neatrodo taip, kaip aš juos įsivaizduoju. Aš tiesiog neskubu, po truputėlį įsigyveni. Bet persikraustėt iš miesto centro prie miško? Taip, pušyno gyvena, labai gerai. Patenkinti to pokyčių? Labai patenkinti. Iš esmės,
aišku, gal, tarkime, tas atstumas, kai reikia ten vaikus vežioti, gal. Bet manęs kažkaip tai nevargina. Šiaip iš esmės, aš sakau, reikia visada galvoti, kur tau gera gyventi ir kur tau gera grįžti. Tu galbūt norėtum gyventi centre, bet reikia pagalvoti, kiek tu to miesto gyvenimo gyveni, ar ne, kai jau gyveni su šeima. Nu, kiek tu į tos barus eini, kiek tu į to vakarėlį. Ypač, kai nevartoji alkoholio, ar ne? Nevartoji alkoholio. Nu, kiek tu ten tose vakarėliose būna? Nu, vis tiek minimaliai su kažko susitinki ir ten, nu, tai yra progos. O iš esmės, man, pavyzdžiui, grįžti į gamtą ir būti tarp medžių, būti švariam ore, kur nėra triukšmo, kur yra tylu ir tu gali su vaikais natūraliai stebėti gamtos kaitą. Gal aš tokia dar buvau kažkur nueiti, pasivaikščioti, gal man kažkiek to miesto, to senamiesčio reikėdavo kažkur užeiti, kokia paroda ar kavinė. Nu, smagu tą tokį pabendrauti su kažko tokioje aplinkoje. O, pavyzdžiui, mano vyrui jau sakydavo, nu, man nebereikia to miesto. Aš noriu ramybės, noriu tylos, noriu pabėgimo. Živilė nesutinka su tuo, kad būdama žinoma moterimi, privalo vadovautis naujausiamis mados tendencijomis ir turėti didelę spintą drabužių, kad visuomet atrodytų stilingai. Kad ir šiandien moteris patikina apsirengusi kokybiškais lietuvių kūrėjų drabužiais, kuriuos eiti gali, tiesiog pasiskolina. O ir jos dukra rengiasi jos pačios vaikystės drabužiais, kurie tėvų palėpėje pragulėjo kelis dešimtmečius. Nežinau, kaip čia įvardinti tą tokį gyvenimą, kai dabar vis tiek viską reikia pirkti, viską atnaujinti, ten, kai sako stilistai, čia pusę metų, jeigu neapsirengi rūbo, tai aš galiu 10 metų neapsirengti rūbo ir po 10 metų aš jį apsivilksiu ir man jisai atrodys puikiai. Nes galbūt tada netiko, galbūt tada kažkaip kitaip atrodžiau, galbūt kitaip jaučiausi. Gal man jo nesinorėjo, gal mados buvo kitos, aš nusipirkau, nes man kažko patiko. Tai tu nesivadovauji tos greitosios mados taisyklėmis ir tendencijų nesivykai? Su manim greitoji mada pražūtų. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksime po savaitės. Iki.